Oi, fainos, fainos rungtynės, emocinės, mano patys. Galėjau užbaigti tas rungtynės daug efektyviau, bet galiu pasakyti vieną iš mano teisėjų, iš mūsų atėmė šitą pergalę likus 10 sekundžių. Likus 10 sekundžių, kai Glynas perdavė kamuolį Orelikui, buvo 100% bauda ties centru prieš Glyną. 100% visi žmonės sutiko. Aš manau, tai buvo vienas pagrindinių faktorių, kur žmogų taip nukala vidurėjimo viršui nuo hebrytino. Tai tiek galėjo, taip tikrai, manau, neišlaikė minutės gal, ne. Tas sutapimas toks kvailai padarė tokių klaidų, kur nereikėjo. Ten Džetas nustrogavo viršui, irgi neaiškus epizodas, jeigu atvirai pažiūrint. Nes kamuolys jau buvo perskridęs lanką. Taškai, aš manau, pagal visą toleranciją teisėjai likus minutėje gali nuveikti pažiūrėti, ar virš lanko tas kamuolys buvo ar ne. Kažkaip tai pasijautėm, žinot, aš kaip sakau šiandien ir pradžioje pasijautėm, kad ta mūsų jaunama nereikalinga toj trečioje vietoje. Nes, nežinau, labai žaidžiam vyrai, šaunuoliai, atiduodam visas jėgas, bet tokio visos tos situacijos, kur būna 50-50, gal skirius, bet nu, tikrai bandžiau viskas. Aš sakau, čia yra pusfinalis, aš manau, kad reikia daugiau atsakingumo, nes mes irgi dirbam, mes nervus čia taškom viską ir vienas sprendimas daug ką reiškia. Tai aš manau, ir tie žurnalistai, kurie čia yra viskas, jūs galite pasižiūrėti jau 10 sekundžių tą epizodą ir galite visuomenei parodyti. Tai va, tai klauskite geriau, nes neatsišaičiau. Ar man tai buvo savo rungtynės, nekaip pabaiga, ką po tokių rungtynių pirmiausia rūbiniai pasakė? Nieko. Aš manau, po tokių rungtynių geriau nieko nesakyti. Nes reikia nusiraminti, nes rungtynės šitą išsakėjai daug ką, kur nereikia, tai aš po rungtynių pasistengiau, atsisveikinau, sušaukėm ir duodam laisvę, kad įsivalytų galvos. Aš nesakau, kad mes nežaisim, nes aišku, mums labai bus sunku, bet mes įrodėm, kad mes juos pirmas laimėjom, mes turėjom šitas rungtynės laimėjom. Visas ir mano šnekėdavo, kad jau matys atėjų žaidėjus turi, kad kaip fiziškai atsistatyti, kaip po tokių rungtynių reikės atsistatyti psichologiškai. Matote, jeigu paskaičiavus tas minutės, tai 7 žaidėjai, pus 8, sakau, nenoriu sakyti, čia visą gyvenimą, kai žiūri į rungtynės ir tu kažkur atsimeni tokį vieną iš pagrindinių momentų, kuris, aš manau, buvo labai svarbus. Tai kai mes buvom 13 taškų turėjom, Šursko premestas iš Pukrevičio metimas iš eilutės. Ir mes gaunam atgal ir baigiam plus 9, kaip aš manau, galėjau baigti trečią kėlinį plus 15. Na, bet buvo ką padarys, čia yra krepšinis, bet visadau paėmė kažkur. Per visą mačą atsiminė, aš netgi ne tiek suakcentavau tą paskutinį metimą, ten buvo realiai, kaip jau pasakyti, laimės reikalas. Šulskis 4 metus man pradė aikštėje, kai yra su situacija tiesiog netinkama šioje serijoje žaidėjas ar dėl tome. Kas Šulskis? Ne, nu tai nežinau, žinot, visą sezoną į traumą turėjau ir kažkaip nėra pasitikėjimą, žinau, aišku, sunku, tu esi rotacinis žmogus, bet nu, sakau, šituose, kaip sakant, kuriuose mes naudojame viską, bet aišku, norėtų su to daugiau padėjimų, daug daugiau. Norėtųsi, kad kiti žmonės prisėtų, kad galėtų atžaisti ir kaip yra. Dėl likus kelių minutėm jau buvo patikėjęs pergalę? O nelabai, aš kai minutėje buvo, 8 taškai kažkur, man atrodo, mes buvom susitarę visi daugai laikytą kamuolį ir paskutinės sekundės atakuoti, viskas kaip ir asetinė buvo. Tai kaip ir viskas buvo normaliai. Tai tas metimas, kur užskaitytas ir bauda, po to net kovotas vienas kamuolys, gale vėl laksus atkovotas kamuolys ir
prarastas tritaškas čia. Viską mes gavom chaosą. Po tų nepasirkių paskutinė ataka, pažiūrėkit, ir paskutinė ataka. Pirmo kamuolio neatsikovojo, ką davė du šansus sėkas. Čia kaip šitys yra, aš manau, žiūrovam buvo labai įdomas rungtynės. Vienas Watsonas šiandien 35 naudingumo balų. Kiek džiugu už jį, kiek jis dar gali duoti šioje serijoje? Ne, nu, šaunuolis, jis mums išvis visą turnyrą padeda. Padeda šitos geras žaidėjas, kuris drasko, kuris, aš manau, jis patobulėjo ir ant tų perdavimų, turbūt ir prie pikendrolų, jie pradžioje buvo labai sunku žaisti. Šiandien kelis tokius fantastikus įmetė tritaškus. Sunku bus jam sužaisti ir sekančias tokias rungtynes. Bet aš manau, reikia važiuoti kautus su Lietkabeliu, čia nėra ką jūs. Išnekėjote apie teisėjus laukia būdas? Kokia bauda, ką čia gali, kiek tų baudų gali, klausykit. Kokios čia baudos gali būti, baigėsi čempionatas. Čia ne kritika, bet ta prasme, aš turiu teisę pasakyti savo nuomonę kažkokią, vis tiek likus 10 sekundžių, aš nekritikuoju visas rungtynes, bet likus 10 sekundžių, aš manau, tokius dalykus reikia fiksuoti. Psichologiškai turbūt sunkus pralaimėjimas jums ir žaidėjams po poros dienų dar vienos rungtynės, kaip reikia ir ką reikia daryti, kad šiandien nebūtų pralaimėta visa serija. Aš manau, reikia pradžioje atsigauti Jeffui, nes jis jaučia tą dalyką, turbūt, bet mes tikrai jokios skirtumos, nes žmogus daug duoda žaidime viską. Visiems gali tas dalykas pasitaikyti. Visą sezoną, sakau, kai gaudai vien rankom, jis kažkaip įpratęs tą vieną ranką gaudai. Ir šį kartą taip išėjo, kad jis kartais kartais, sakau, čia žais 10 rungtynių, tokių gal vienas pralaimės, suprantu. O reiškia, fortūna, ir aš jau pasakysiu, labai keistai šiandien atsikėlė, toks pusiau, jeigu dar septuodamas galvojau tokį panašų dalyką, bet tik tai, kad mes laimėjom. Tai tikėt, kad sugrįšite seriją? Nu, aš taip jau gausiai tikiu, nu, kaip netikėt, mes pažiūrėjom, mes valdėm visą sprendimą šiandien, mes laimėjom Panevėžį, taip, pas konsultaciją didesnė, viską laimėjom, mes šitų serijų mes nesijaučiam silpnesnė, ir aš manau, būtų daug teisingiau šiandien, kad būtų tikrai. Kaip ateity būtų, ten 3-2 gal ir pralaimėsim, bet šiandien mes buvo verti padaryti namus. In the last 4 months, how they won, like, practice from the other set, what they practice. So, too many laps, too many low passes, too many times they punish us on the head, switching defense. And, you know, in that kind of mood here, for sure, it's not easy to get back on the game. Somehow we found five people on the floor to play defense, but we also had problem in offense that time. We tied the game 5 minutes till the end of six, I don't know. After that, Watson was unstoppable. He made very, very tough shots. And it was, you know, like, it was that game is, it was hoped that the game is over, but we know that phrase, we show character, we believe, so. Now it's 1-1. This is the most important thing. Treneris sakė, kad pirmoje rungtynių pusėje jonaviečiai per lengvai rinko taškus, per daug metimų iš pakrepšio, per daug jos baudė keitimosi situacijose. Taip pat treneris pabrėžė, kad čia arenoje yra sunku padėti sugrįžti į rungtynes ir pagaliau radus 5-2, kad jis sugeba gintis, jie šiek tiek skrigo puolime, bet sugebėjo išlyginti rezultatą likus 15 minutėms iki rungtynių pabaigos. Tačiau tada Vynas buvo nesustabdomas, gerai, kad jo komandos, trenerio komandos parodė rungtynių pabaigoje charakterį ir išplėšė pergalę. Dabar yra vienas ir tai yra svarbiausia. Coach, in the last quarter your team was trailing by 9 points multiple times, but which players you would like to exclude as mental leaders in your roster? Everyone very important in that moment. Morris played terrible game, especially defensively. First half he made less shot. Polomar didn't play through fourth quarter. He made a very crucial three-point shot. Rarely made it important. So it's not about one player.
somehow we believe, and like I said, now it's hot head, but most importantly, it's 1-1 now, and we must be ready for Monday game. Treneris buvo paklaustas, kurio žaidėjus norėtų išskirti savo komandą, kai komanda sėkinėjo, ką jau tą kartą 9 taškų skirtumų. Treneris pasakė, kad jo žaidėjas Morisas šiandien turėjo gan prastas rungtynes, abiejas ypatingai gynyboje, bet svarbiausia, kad komandai su kiekvienas buvo žaidė, kiekvienas mūšis išsivežė pergalę iš šiandienos. Coach, after the last game, you said that 15 turnovers in the first half was something that you have probably never seen in your career. How high on the improbable endings was the ending of the game tonight? Was it something that you have seen in your career before? I mean, it's okay. You know that I'm partisan man, that I remember the game against the Bologna final of Pajetico, 0-0-0-6. Ketman made that shot, so I mean that's basketball. It's not first time, it's not last time. Now we are lucky, and for me it's easy to talk. If I lost in that way, for sure I would be different mood here. So that's natural, that's basketball. Treneris buvo paklausęs, ar kada nors krepšinio rungtynėse buvo matęs kažką panašaus, kas vyko šios dienos rungtynių pabaigoje, tai treneris prisimenė legendinį susitikimą tarp Cibonos ir Partizano, kuomet viskas krito metimai per visą aikštę ir šiam treneris džiaugiasi iškovojęs pergalę, jeigu būtų nepasisekęs, natūraliai ir girdėtų. No, I mean, I said that I'm happy with me, it's 1-1, but we don't play good. Our defense is terrible. And, okay, now it's end of the season. I cannot say that they will improve or improve if we play better defense in the game. But you're right, we don't play good. Treneris buvo paklaustas, pergalė yra pergalė, bet patiko komandos, tenkino komandos žaidimas. Tai treneris pasakė, kad šiandien komanda atrodė išties prastai, gynyba žaidė siaubingai, bet tai yra sezono pabaiga ir nėra laiko per dideliems taisymams.